Labas vakaras, dedadėt, kas nori Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, šiandien Kauno Žalgiris, komanda, kuri tiesiog nesulaikoma pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje. Atkakliai atakuoja ir nepasakysi, kad meta blogus metimus, visiškai laisvas meta jis. 0-4 kol kas ir Renaldas Seibutis, vienintelis renka taškų Žalgiriui. Nevėžio komanda, Toni Prostranas, apie kurį kalbėjome, čia Žalgirio greita ataka ir pangos, tai taškai su pražanga. Toni Prostranas, čia tai Žalgirio ir jau trunka, kol žalgiriečiai išsirikiuoja polime deriniu. Artūras Milaknis nekrenta tritaškį, galima pabandyti ir kitus metodus. Rokas Motumas. Savo stiprią kairę pusę širkšti pražanga ir kokį metimą pataiko Brokas Motumas. Tiesiog išleido kamuolį iš rankų krepšio link ir labai patinka toks metimas visiems susirinkusiems Žalgirio arenoje. Pražanga buvo širkšti. Daug sekundė mažiau lieka iki atakai skirto laiko finišo. Valinskas Motumas visiškai laisvas ir labai gera Antano Kavaliausko užtvara. Puikiai čia pasidarbavo. Šininkas jau įpratęs žaisti Žalgirio gretose. Jis pradėjo trečiąjį kelnį, čia jau vastolimą. Skriaudžia Paulių Petrilevičių. Simonas Kymantas tikrai nėra puolimo mašina. Puikiausias parodymas, kad prie Kymanto lieka Edgaras Ulanovas ir sugeba išstumti kur kas aukštesnį varžovą vidurio polėje ir baudos aikštelės. Vieną sekundą žaidė per tas 8 rungtynės tik pus ketvirtos minutės vidutiniškai. Ir iš karto pasirodė aikštelėje metu Arminas Kelmelis netaikliai, o kitoje aikštelės pusėje Renaldas Seibutis, kur yra varžovų silpnoji vieta, tai yra priekinė linija ir tuo pasinaudodami Žalgiris didžiąją dalį taškų rinko iš baudos aikštelės, bet dabar Tonis Kamolius ir matėme ne vieną gerą epizodą gynyboje. Valinskas. Aukštoje kyla, bet Vaidoto Volkaus bausmė varžovui. Stok remkys, Vaidotas Volkus. Šiandien rezultatyviausias nevėžio krepšininkas, o Žalgirio blokų kolekcija. Vieno taško persvarą laimėjo šis rungtynės Žalgiris. Pirmavo ir 28 taškai.